Sveiki, aš esu Evelina, Interjeras LT kūrėja ir interjero dizainerė ir šiandien norėčiau pakalbėti apie tai, kodėl reikėtų mažiau tikėti ir laikytis visų skelbiamų interjero tendencijų. Iš pradžių norėčiau pasakyti, kad šią temą jau esu rašiusi straipsnį 2018 metais, įdedu linką į aprašymą, kadangi jau visur skelbiamos įvairios interjero tendencijos ir tikriausiai ir iš manęs girdėjote, kad tarkim, kalbant apie spalvas, kitų metų spalva bus tradicinė mėlyna, mano mėgstamiausia, tai šiek tiek pakalbėsiu apskritai apie tas interjero tendencijas. Kam jos yra kuriamos? Mano nuomonė, tos interjero tendencijos yra kuriamos tam, kad žmonės daugiau pirktų. Taip. Na, tarkim, kad ir kalbant apie madą, apie drabužius. Taigi, jeigu nebūtų kiekvieną sezoną kažkokių naujų madų, tai žmonės greičiausiai vaikščiotų su tais pačiais drabužiais ir nematytų bėdos tame. Bet kadangi kiekvieną sezoną, kiekvienais metais vis sugalvojamos kažkokios naujos tendencijos, nauji raštai, naujos madingos spalvos, tai tie žmonės, kurie yra labiau veikiami tų tendencijų ir nori būti visą laiką madingi, prie jų prisitaikyti, automatiškai perka vis naują rūbą ir taip išleidžia daugiau. Tai aš jokių būdų nesakau, kad apskritai interjero tendencijos ar šiaip tendencijos yra blogis dėl to, kad tai skatina tobulėti, eiti kūrėjai priekinis. Na, tarkim, kažkoks yra sugalvojimas ar naujas raštas, ar kažkokia kombinacija, tai visa tai yra valio, bet kiekvienas žmogus turėtų turėti saiką, turėtų turėti blaivaus proto ir įsivertinti, ar jam tikrai šį kartą, šį mėnesį, šiais metais būtina pataikyti į tas apskritai bet kokias tendencijas, o tuo labiau interjero. Interjero tendencijos nesikeičia labai greitai. Nesvarbu, kad kiekvienais metais yra skelbiama nauja metų spalva. Jeigu 2018 buvo ta ultra violetinė spalva, 2019 purpurinė, koralinė, 2020 bus mėlyna, tai kokia išvada? Ta prasme, aš bent jau kaip interjero dizainerė, kaip tinklaraštininkė, kuri tikrai be galo daug laiko praleidžia žiūrėdama įvairius interjerus ir juos kurdama, tikrai nei 2018, nei 2019 metų tų spalvų aš nei naudojau, nei mačiau apskritai beveik jokiuose interjeruose. Vien dėl to, kad ne visos spalvos yra tinkamos dideliems plotams, jos yra daugiau galbūt akcentinės, bet vėlgi ne visos spalvos gražiai žiūrisi interjeruose, ne visos lengvai derinamos, tai vat būtent ta violetinė ir koralinė, sakyčiau, buvo iš tų sudėtingesnių spalvų, kurias į interjerą įvesti yra ganėtinai, na, galbūt sudėtinga. Priklausomai nuo to, kokios spalvos vyrauja jūsų likusiame interjere. Vat ateina ta mėlyna. Tai su ta mėlyna viskas yra gerai, dėl to, kad apskritai tamsiai mėlyna spalva, jinai yra tokia ganėtinai saugi spalva, ganėtinai populiari, jinai tinka ir patinka ir vyrams, ir moterims, visi šalia jos ganėtinai gerai jaučiasi. Ir netgi ir sieną kažkokią nudažius, tamsiai mėlynas spalva, aišku, ne visas, irgi viskas tvarkoje, viską tikrai galima suderinti ir dabar labai tos mėlynos spalvos sofos populiarios ir tarkim mėlynos spalvos minkštos kėdės, tai su šia spalva viskas yra gerai, bet tai tiesiog yra sutapimas. Jau tikrai, sakau, kokius 2 metus, ta mėlyna spalva yra naudojama lygiai taip pat kaip tamsiai žalia, ar apskritai visokie žalios atspalvių, bet dažniausiai tamsiai. Tikriausiai jūs ir patys pastebėjote, kad būtent mėlynos ir žalios dabar interjeruose, ypač Lietuvoje, yra tikrai labai labai daug. Tai žinokit, dar kokius porą metų tos spalvos tikrai neišeis, galiu garantuoti, nes jos, kaip ir sakau, yra tokios ganėtinai saugios.
kažkokios nereikiančios, nei ten ryškios, jas ganėtinai lengva yra suderinti su kitoms spalvom. Tai čia tikrai ne dėl to, kad paskelbė kažkas spalvą ir va dabar vien dėl to atseit jinai yra naudojama. Tikrai ne dėl to. O jeigu ten laikytumėtės tų visų interjero tendencijų kiekvienais metais, tai čia išprotėti galima. Nu, ta prasme, negi pirksi kiekvieną kartą naujus baldus, perdažysi sienas, nu kažkokia nesąmonė būtų. Ir šiaip, pavyzdžiui, buvau nusipirkusi 2018 knygą apie interjero tendencijas ir praeitų metų, 2017 ir tų vat, pačių 2018. Tai žinokit, aš vat, specialiai metų gale perverčiau tą visą knygą. Nu ir žiūriu, kad nu, šiaip nelabai ten pataikyta į tas jau interjero tendencijas, todėl kad, nu, man atrodo, yra labai logiška, kad tu negali nuspėti taip į priekį ir išfotografuoti jau realių interjerų, kurie atitiks kitų metų tendencijas. Nu čia jau kažkoks turėtum būti ekstrasensas, nežinau. Na, tose visose knygose, kuriuose yra skelbiamas pavadinimas metų ten tendencijos ir panašiai, man atrodo, šitas knygos yra nevertas pirkti. Gal geriau kokį žurnalą, kuris yra pigesnis, arba paskaityti internete tiesiog visiškai nemokamai straipsnius apie tas tendencijas ir jūs viską sužinosite. O nusipirkti knygą vien dėl tendencijų, tai aš manau visiškai neapsimoka ir ten tikrai nebus teisybė. Todėl, kad sakau, net neįmanoma yra taip pataikyti į kitus metus, tiesiog ten yra sudedami gražiausi interjerai ir tiek. Nu tai va, žodžiu, labai aš išsiplečiau, bet manau suprasti, ką noriu pasakyti. Tai ką aš visgi siūlyčiau, jeigu vis tik norite prisitaikyti nors šiek tiek prie tų interjero tendencijų, tai jeigu jūsų interjeras yra ganėtinai neutralus, tarkim, baltos sienos, neutralių spalvų baldai, tai tada iš vis yra pasaka, galite prie bet kokių tendencijų prisitaikyti, todėl kad, tarkim, užtenka nusipirkti tos metų spalvos ar rašto kažkokio vyraujančio tuo metu pagalvėlių užvalkalus ir jūs jau, galim sakyti, prisitaikėte. Ar ten kažkokią vazą, kuri neįten daug kainuoja, ten tos tuo metu madingos ar spalvos, ar formos, ar medžiagos, kaip, tarkim, vienais metais būna gal labiau stiklinės vazos ant bangos, kitais metais akmeninės, tai galite tikrai, kadangi tai nėra labai brangi investicija, nusipirkti, tarkim, kiekvienais metais po vieną vazą, vis tiek tikrai pravers ir be to yra labai jauku ir ganėtinai gražu, kai yra skirtingų tekstūrų vazų, jeigu jos nėra kažkokios labai išskirtinai ryškios, tokios rėkiančios, nesuderinamos spalvos. Tarkim, ten rožinė. Nu, tada jau sudėtingiau. Bet jeigu ten kažkokių žemės spalvų, baltą, juodą, vat, mėlyną, žalią, rudą, tai sakyčiau, tikrai viskas tarpusavį labai labai gražiai derės. O kalbant apie pagalvėlių užvalkalus, tai čia iš vis yra pigiau grybo. Galite kiekvieną sezoną nusipirkti po du naujus pagalvėlių užvalkalus, juos nuėjimus tiesiog sulankstate, kažkur pasidedate, labai daug vietos neužima, bet jūs prisitaikote jau prie tų interjero tendencijų. Aišku, didžiausias galvos skausmas greičiausiai yra naujakuriams, kurie vis tiek na, taip natūraliai norėtų, kad jų būstas būtų tendencingas, šio laikiškas, atitiktų tuo meto madas. Bet, kaip ir sakiau, reikia nepamesti galvos, nenaudoti mėlynos spalvos, jeigu jinai jum asmeniškai yra negraži ir nepatinka. Ir jūs nejaukiai prie jos jaučiatės, tai kam ją naudoti? Tai visų pirma, atsižvelgiate į save, į tai, kas jums yra gražu. Ir jeigu jūs netyčia, nu taip atsitiko, sutapo, kad nu pataikyti tas interjero tendencijas, tai valio, tai viskas gerai. Bet nereikia ten selvartauti, pulti daryti remontų vien dėl to, kad dabar šiek tiek kažkas pasikeitė. Arba, na tarkim, kalbant dabar apie labai ant bangos esančius metalinius elementus, kurie naudojami ir kavos staliuko kojelėms, ir net kėdžių kojelėms, ir šviestuvams, ir
ir pertvaroms, ir, nu, žodžiu, dabar visur yra tas juodas metalas, plonos linijos, ir net veidrodžių rėmam, nu, visur tikrai esate pastebėję, galiu garantuoti. Bet žiūrėkit, jeigu jūsų interjeras yra klasikinis ir, nu, ten nesužiburiu nerasi juodos netgi spalvos, tai tas staliukas kavos, tarkim, su tom juodom metalinėm kojelėm, nu, ten visiškai nederės. Tada jums reikia įvesti ir kitų panašaus stiliaus elementų, kad tas neišsiskirtų labai. Tai net būna kartais ir užklausas, kai man žmonės atsiunčia ten, tarkim, kad aš išrinkčiau vieną iš kelių, tarkim, kavos staliukų ir, vat, na, kadangi žmonės vis tiek mato, kad dabar ant bangos tokie, vat, staliukai, tai įmeta ir tokį variantą, bet pasižiūrėjusi jų interjerą, aš matau, kad ten, na, viskas yra visai, visai kitokios stilistikos ir jeigu jūs tą vieną staliuką ten pastatysite, tai jis, nu, tiesiog iš konteksto iškris. Tai va, reikia labai atsižvelgti į savo interjerą, koks jisai šiuo metu yra, pagalvoti, ar jūs norite dar papildomai investuoti keičiant kitus elementus ir viskas, ir nepamesti galvos, nereikia čia būtinai įsigyti tuo metu madingą daiktą, nu, nes kaip patys žinote, tos mados eina ir praeina, interjero mados lėčiau eina, keičiasi, bet na vis tiek. Šiaip toksai pastebėjimas dėl šviestuvų, kad tarkim, kalbant apie pakabinamus, tokius išraiškingesnius, kažkokius labiau gal kaip dekoracija, kaip kažkoks akcentas apie tokius šviestuvus kalbant, tai va jų mados irgi ganėtinai greitai keičiasi. Tai jeigu dabar visur irgi tokie, vat, kaip burbulai, lemputės atviros su vat, tokiais metaliniais strypais, tikriausiai įsivaizduoti apie ką šneku, tai žinokit, šita mada gali irgi labai greitai praeiti, na, jinai dar nepraėjusi, bet vat, kalbant apie tokius pakabinamus šviestuvus, jie irgi labai pasiduoda tom interjero tendencijom. Tai turėkit omeny, kad jeigu jau dabar perkat kažką labai labai madingo, tai nepirkite galbūt labai brangaus, nes na, po kokių gal 4 metų tiesiog pamatysite, kad visiškai jau nėra šiuolaikiška, jums patiems galbūt nebepatinka ir reikės vėl investuoti tuos šviestuvus. Bet šiaip, jeigu jie yra nebrangus sąlyginai, jeigu randate gerą kainą, tai tikrai patarčiau vat, ir šviestuvais prisitaikyti prie interjero tendencijų, nes tas šviestuvas išskirtinis, jisai labai matosi, jisai labai duoda tokio akcento, kažkokios nuotaikos, tai vat, šviestuvų pagalba galima sukurti labai šiuolaikišką, tendencingą interjerą. Ir dar ką aš esu skaičiusi, kad apie 50% internete, kažkur spaudoje, žurnaluose skelbiamų interjero tendencijų iš tikrųjų yra nesąmonė, ta prasme tiesiog tuščio eterio užpildymas dėl to, kad na kažką rašyti juk reikia. Tai neberašysigi jau ten, jeigu 10 metus iš eilės žmonės, 90% tarkim žmonių dažo sienas baltai, taigi nerašysi vienais, antrais, trečiais, ketvirtais metais, kad madinga balta sienų spalva, nors iš tikrųjų jinai vis dar madinga, nes žmonės ją naudoja. Tai tiesiog susigalvoja, vat, kažkokią suranda naują spalvą, kurią bando įvesti, bet tikrai čia taip greitai niekas nesikeičia ir neverta sukti dėl to galvos. Tai geriau vat, kažkokiais vat, tokiais nedideliais akcentukais, pagalvėlėm, bazom, gal keliais šviestuvais ar plakatais, tokiais vat, dalykais atsinaujinti ir prisitaikyti prie interjero tendencijų. Tai tikiuosi, šitas video jums buvo naudingas, kaip sakiau, šis bus paskutinis šiais metais, tai susitiksime kitais linksmų jums švenčių. Iki!